Taigi, gerbiamas direktoriau, kaip dažnai tokios šventosios mišos yra transliuojamos per Marijos radiją? Šventosios mišos kiekvieną dieną 12 valandą yra transliuojama iš skirtingų Lietuvos ar jiems pasaulio bažnyčių. Sekmadienis dviejos šventosios mišos, stengiamės pasirūpinti, kad tie, kurie dėl vienos ar kitos priežasties, dėl sveikatos, dėl nuotolio negali atvykti į bažnyčią, bet kuriems yra svarbus Dievas, kad galėtų dalyvauti toje mišių aukoje ir galėtų priimti tą dvasinę komuniją ir gyventi Dievo artumoje. Jūsų apsilankymas Punske, tai sakyčiau, yra nuostabi dovana Punskui, Punsko parapijai, kuri šiais metais švenčia 420 metinės. Kaip kilo mintis būtent šventas mišas atnešauti, transliuoti tiesiogiai iš Punsko? Punske lankausi jau kaip kunigas antrą kartą, tai mačiau parapiją ir buvo džiugu matyti žmonės besirengančius ir švenčiančius šventasias mišas. Ir kai buvom pakviesti čia kaip Marijos radijas, kad galėtų žmonės su juo susipažinti, galėtų prisidėti savo malda ir auka, na, manau, gera buvo idėja iš čia skleisti tą gerąją naujieną, nes visi mes esame lietuviai, visi mes esame tie, kurie šlovinam Dievą. Todėl dar viena nauja vieta, dar vieta, iš kurios netransliavom visą laiką, yra dovana ne tik tai mums, kaip Marijos radijo darbuotojams ir savanoriams, bet iš tiesų visam pasauliui girdėti ir šlovinti Dievą visame pasaulyje. Suprantu, kad tai nėra pirma transliacija ne iš Lietuvos. Pernai buvo transliacijos iš jaunimo dienų Lenkijoje, yra iš kitų jaunimo dienų Lenkijoje, nes netransliavome šventasias mišes iš Vatikano, kada žemaičiai lankėsi Vatikane ir kada gavom tą pirmasis tas žinias, kad popiežius žada atvykti į Lietuvą. Tai tokių transliacijų būna, kad metuose transliuojame mišes pasaulio lietuvių dieną iš skirtingų vėl pasaulio šalių, bet didžioji dauguma šventųjų mišių savaime aišku vyksta iš Lietuvos skirtingų parapijų. O kaip verčiasi Marijos radijas, kiek žinau, nėra ten nei reklamų, nei gauna paramos valstybinės? Tai Marijos radijas ne tik tai Lietuvoje, bet visame pasaulyje, Marijos radijos šeima yra grįsta geriausios naujienos skelbimu ir išsilaikymu tik tai iš aukų. Tik iš tų tikinčiųjų, tik iš tų, kuriems yra svarbi geroji naujiena jos skelbimas aukų. Tai reiškia, kad nei valstybė, nei fondai, nei kažkokie projektai negali būti rašomi. Mes galime tai daryti tik tai savom galimybėm, malda ir auka, todėl kiekvieną savaitę mūsų Marijos radijos savanoriai važiuoja į 4-5 kartas, nes 6 parapijas, susitikti su tikinčiaisiais ir suteikti jiems galimybę prisidėti prie gerosios naujienos skelbimo. Šiandien kaip tik šventėme Kristaus Karaliaus iškilmę, kurioje Dievas labai aiškiai rodė, kad yra svarbu daryti gerą. Ir kaip minėjau pamoksle, kad ne visą laiką mes galime tą gerą, atrodo, tiesiogiai pasidaryti žmonėms, su kuriais mes nepažįstame arba kurie yra nutolę su mumis, nuo mūsų. Bet šiuo atveju jau per Marijos radiją galima prisidėti prie kitų žmonių šventėjimo, prie kitų žmonių ėjimo prie Dievo ir tuo pačiu malonių iš Dievo ateimo pas juos per maldą ir per tauką Marijos radijai. Marijos radijas yra girdimas, nors silpna ir Punske, bet palyginti gan silpnas signalas, ar neplanuojama kažkaip jį sustiprinti? Na, dėl signalų stiprumo, dėl gausumo mes visą laiką, vyksta tos kovos, ne visą laiką gali, nes tai priklauso ne nuo mūsų, priklauso nuo tų galimybių, kurias suteikia ir valstybė. Džiaugiamės dabar tuo, kad internetu galima klausyti ir neseniai pasirodė būtent Lietuvos Marijos radijo aplikacijos skirtos mobiliesiam telefonams ir planšetėms, tai galima jas parsisiųsti ir jau tada Marijos radiją visą laiką turėti savo kišenėje. Tai
gaila pakol kas, kad silpna, signalas persilpnas, jeigu bus galimybė, tikrai stiprinsime, kad galima būtų jį girdėti ir Punske. Aš manau, kad tai yra svarbu, nes radiją dažniausiai klauso vyresnio amžiaus žmonės, kurie nesinaudoja internetu. Papasakokite apie laidas, kaip atrodo jūsų programa? Na, programa tęsiasi 24 valandas, jeigu taip kalbėtume apie dienos programą, kuri prasideda 7 valandos ritmetinė malda, toliau kaip tradiciškai 8 valandą yra aktualių laidos, kada aptarėme aktualias pasaulio Lietuvos tikėjimo žvilgsnio ir vertybių žvilgsnio, katechezė, kurioje dvasininkai dalinasi pačioms skirtingiausiom temomis, dvasinėmis mintimis. Po to įvairiausios laidos vyksta 12 valandą šventųjų mišių auka, prieš tai yra rožinio malda, toliau vėl eina pažintinės laidos su muzika ir galiausiai vakare stengiamės išlaikyti 20 valandą yra tokia jaunimo linija. Kiekvieną dieną 20 valandas skirtingos temos, skirtingos galimybės, jauni žmonės ir kunigai diskutuojama tomis temomis, kurios yra svarbios jaunimui. Jaunimas gali paskambinti tiesiog neterį arba parašyti ir džiugu, kad tiesą pasakius nemažai sulaukiame ir trumpųjų žinučių ir netgi skambučių iš mūsų lietuvių, kurie dėl vienos arba kitos priežasties gyvena laikinai arba galbūt jau apsisprendė ten ir likti užsieniuose. Na ir galiausiai ta dienos programa, jeigu taip galima būtų sakyti, baigėsi vakare, 21 valandą naktinė malda ir Vatikano radijo žiniomis, o tada jau prasideda jau programos kartojimas to, ką žmonės galėjo girdėti dienos metu. Kiek žinau, tai radijos yra transliuoja Vatikano radiją. Taip, kiekvieną dieną mes turime Vatikano žinias ir vadinamasis trumpasis Vatikano radijo žinias, tai yra tokia santrumpa tų žinių. O tai, ko nesigirdi eteryje ir kas vyksta vėlgi kiekvieną dieną, tai yra švenčiausio sakramento adoracija mūsų Marijos radijo koplyčioje ir maldos, į kurias mes bent 4 kartus per dieną susirenkame visi darbuotojai. Tai dabar tikimės, na, kai pasistatysime naują studiją, iš tiesų turėsime didesnę koplyčią ir bus arčiau gatvės, tai kad daugiau žmonių ateis ir prisijungs prie tos maldos, prie adoracijos ir prie taikos. Turite dvi studijas Vilniuje ir Kaune, kur yra svarbesnė, gal būstinis? Aš negaliu kalbėti apie svarbesnį, nes kiekviena studija yra svarbi. Jeigu taip jau kalbėti, mes tam tikrą prasme turime studiją dar ir Telšiuose, be darbuotojų, bet vis dėlto yra galimybė ir iš tenai daryti įrašus arba transliacijas. Aš galiu kalbėti apie tai, kuri studija yra didesnė arba kurioje studijoje yra daugiau darbuotojų. Tai daugiau darbuotojų ir didesnė studija yra Kaune, kadangi Marijos radijas buvo pakviestas ir įsikūrė būtent Kaune, tai ten dabar yra Marijos radijo centras, tačiau Vilniuje yra studija, kurie darbuojasi dabar 2 darbuotojai, taip pat nemažas būrys ir savanorių, ir jinai yra lygiai taip pat svarbi, tiesiog ten yra mažiau darbuotojų. Ką norėtumėte pasakyti mūsų laidų, radijo laidų, Marijos radijo laidų klausytojams čia iš Punsko? Žinot, nėra sienų. Dabar jau ne tik, kad valstybių sienų nėra, bet iš tiesų nėra tikėjimo sienų. Tai aš kviečiu naudotis visomis galimybėmis gilinti savo tikėjimą. Mes gyvename skubančiame pasaulyje ir dažnai pritrūksta laiko patiems paskaityti knygas, kurios galėtų pagilinti mūsų tikėjimą. Tai naudokimės galimybėmis, kurias teikia radijas, kurias teikia televizija, nes ten ateina žmonės, kurie tikrai yra labai įsigilinę į tikėjimo dalykus, kurie yra ir daug knygų perskaitę, ir daug laiko praleidę mąstymuose, maldoje, ir tai, kuo jie dalinasi, yra tikrai aukso grynuoliai. Tai taupykime laiko tokiu būdu ir gilinkime savo tikėjimą, atraskime Dievą, kuris mus myli, Dievą, kuris yra mums svarbus, ir Dievą, kuris yra labai arti. Ačiū už pokalbį. Tai dėkui jums, būkite palaiminti ir nepraraskite džiaugsmo, nes vienas iš tikinčiojo ženklų yra džiaugsmas. Ir jeigu trūksta džiaugsmo jūsų gyvenime, gilinkite tikėjimą. Dievas apdovanos jūsų džiaugsmu ir laimę.